Sveiki, Vestina, noriu pasveikinti tave su pačia gražiausia diena diena metuose. Tegul tavo gimtadienio nuotaika būna lengva, o dovanas sunkas. Tegul berniukai būna tau nebejingi ir neleis jiems daužyti tavo širdutės. Geriau juos pačius tu sudaužyk. Laisvai jonis nesiliauja plaukti savo išsipildymo upe. Taigi dar kartą sveikinu tave su gimtadieniu, Vestina, ir siunčiu daug laimės bei meilės. Tegul ši diena būna įsimintiniausia. O dabar toks trumpas prikolas. Vyrukas gedė bade ir godžiasi draugelį. Žmona man neištikima. Iš kur žinai? Vakar nenakvoja namie, sakė, kad nakvos pas draugę. Atseit egzaminams ruošiasi. Na gal taip ir buvo? Ne, velnė, pas draugę nakvojau aš, jos ten nebuvo. Tai va, jeigu patiko, būtinai paspausk. Laiką, subscribe, su jumis buvo aš, Balta Lietuvis, reikia kitą kartą.